Pačėsas, Balčiūnas ir Kurtis su Čiapu kalbėjosi ir Pačėsas paprašytas dar kartą pasakyti, nu tai kaip tu čia vertini, pasakė, aš jau viską pasakiau praeitą savaitę. Jie turbūt suvokė, kad Valančiūnas yra realiai ir Buzelio protektorius, absoliutus. Tai yra vienas iš jo sensėjų, vienas iš tų žmonių, kuris įkalbinėjo jį žaisti Lietuvos rinktiniai, o ne Amerikos rinktiniai. Vienas iš tų, kuris pasakojo, kaip čia viskas yra ir vienas iš tų, kuris lemia dalinai Buzelio atvykimą į Lietuvos rinktinę. Tai Buzeliui sudreifavus, tarkim, jeigu Buzelis stebi šitą situaciją, tokių kalbų irgi buvo. Žinau, kad tiesiog jis labai... Aš irgi žinau, jo. Kad jisai tą situaciją pasižiūrėjo su klausimu, what the f*** čia? Tai manau, kad juos šita visa istorija privertė susimastyti ne tik apie JV, bet ir apie tai, kaip Buzelis mato visą šitą istoriją. Tai dabar manau, kad Kurčio įstojimas krepšinio zonoje ir pasakymas, kad Buzelis, jeigu atvažiuos, tai žais 100%, jam užtenka tik atvažiuoti ir jisai jau čempionate. Nėra tai tik kandidatas.